Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Žuvis. Pagrindinis įvykis žuvims rugsėjo 1 savaitę. Bei vienas patarimas žuvims apie jų rugsėjo mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė žuvims apie jų rugsėjį. Žuvytės, jūs esate vandens stichijos ženklas ir jūsų mėnesis bus susijęs būtent su jausmais, intuicija. Ne tai, kas yra logiška, ne tuo, kas pasakyta, o labiau su tuo, kas slypi jūsų viduje. Ir kitų plika akimi nematoma, tik jums patiems jaučiama. Noriu pradėti nuo jūsų mėnesio patarimo. Jums iškrito didysis arkanas žynė. Na, tai yra moteris, kuri yra labai išmintinga, kuri neskuba, kuri yra labai dvasinga, susifokusavusi į tai, kas nėra matoma. Dažniausiai šita moteris reprezentuoja tarologus. Ir apskritai visus ezoterinių profesijų atstovus, astrologus, numerologus, bet šiuo atveju čia yra kvietimas jums pasigilinti į savo vidų ir jinai jums sako neskubėti šį mėnesį, daug stebėti ir pasitikėti savo intuiciją, atkreipti dėmesį į tai, ką jums sako jūsų vidinis balsas. Ir jūsų mėnulio žinutė šneka apie tą patį. Visata neskuba, skubi tu, todėl kyla nerimas, pyktis, nusivylimas. Leisk sau patikėti, kad viskas vyksta sava eiga. Kas skirta tau, atsitiks pačiu geriausiu laiku.
Tai vat, jeigu norėsite kažką tai skubinti, gali kilti tam tikri pykčiai nereikalingi ir šį mėnesį jums teks atsipalaiduoti ir paleisti va tas vadeles, kad viskas eitų sava eiga, o ten, kur reikės priimti sprendimus, jie negalės būti paremti logika, jie turės būti paremti jūsų jausmais, kas vyksta jūsų viduje, ko jūs iš tiesų norite. Jūsų pirmos savaitės klausimas patiems savo galėtų būti, kur aš šiuo metu bandau išlaikyti tai, ką jau atėjo laikas paleisti ir ką tai kainuoja mano vidiniai ramybei. Vidurinioji korta lazdų 10 arba didelis kiekis atsakomybių arba didelis aktyvumas, užimtumas pirmąją savaitę. Ir ateina noras visą tai paleisti, kadangi iškrenta taurio 8, moteris išeina, tai yra arba fiziškai atsiskiria nuo tam tikrų nereikalingų žmonių situacijų, arba jinai emociškai nori paleisti tam tikrus prisiminimus, ryšius, skaudžius momentus, taip nuo kažko nori pabėgti, taip kažkas jau nebereikalinga. Ir šalia tokių kortų su visiškai 2 skirtingomis energetikomis iškrenta kardų 5 ir mes matome pyktį. Moteris nuginklavo savo priešininkus, tai yra ginčo korta, nuomonių išsiskyrimo, nesutarimo, kovojimo už tiesą, suirzimo tam tikro ir vat būtent apie tai ir kalbėjo jūsų mėnulio žinutė, kad jeigu jūs skubate, lekiate, norite rezultato, tada jo negaunate, tada kyla nerimas, nusivylimas ir pyktis ir tuomet atsiranda galbūt net nereikalingi ir ne vietoje konfliktai, kurių galima buvo pilnai išvengti. Tai galbūt jūs norėsite pasitraukti nuo tų konfliktų, o galbūt šios 2 kortos kartu rodo, kad tų konfliktų ypatingai padidėjo ir jūs norite kuo greičiau ar nuo tų žmonių atsiskirti, ar išeiti iš tos darbo vietos, ar išvykti kažkur pailsėti, izoliuoti save, kad nematytumėt, negirdėtumėt visko, kas vyksta. Tai panašu, kad jūsų pirmosios savaitės pamoka būtų atėjo laikas paleisti tai, kas jums jau nebenaudinga jūsų gyvenime, tuo pačiu ir negalima visko nešti vienam ir laimėti visų kovų, kurios greičiausiai yra nieko vertos. Tai va tokia pirmoji jūsų savaitė ir pagrindas yra, turite atsipalaiduoti, išmokti jausti save ir suprasti, ko atėjo laikas pagaliau atsisakyti. Tuomet antrąją savaitę greičiausiai, kad jums teks atsisakyti kontrolės ir tuo metu atsiras vietos kažkokiom tai naujom pradžiom. Ir vat būtent, kad visata yra paruošusi tom naujom pradžiom tam tikrą specifinį laiką ir ar jūs skubėsite ar neskubėsite, svarbiausia yra pasitikėti tuo magiškuoju laiku, kaip buvo rašoma jūsų mėnulio žinutėje. Tai va čia apie tai ir kalbama antrąją savaitę, nes jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis. Moteris yra aukštyn kojomis, žemyn galva, tai yra pauzės korta. Kad ir kaip jūs norėtumėt lėkti, bėgti, reikia atsikvėpti, peržiūrėti iš naujo visus galimus variantus, susifokusuoti į savo vidų. Joga ore, meditacija, pilatesas, kvėpavimai, jausmų užsirašinėjimas, analizė. Viskas, kas padeda susivokti su mūsų jausmais, su mūsų mintimis, su mūsų baimėmis. Ir jūs galite jaustis, kad jūs esate pakibę ore, kad niekas nevyksta, bet iš tiesų tai yra labai svarbi dedamoji dalis jūsų transformacijos. Jums neduos tų naujų pradžių, kol jūs nesusitvarkysite su savo vidumi ir nesuprasite galbūt tam tikrų pamokų, kurias turite šiuo momentu. Taip, kai tik jūs jas suprasite, įsisavinsite, ateis naujos galimybės ir naujos pradžios. Tai vat savaitė prasideda nuo tos pauzės, kai jūs turite susifokusuoti vėlgi į savo vidų, neskubėti, suvokti kas, kodėl, kaip. Ir tuomet jums iškrenta didysis arkanas kvailys, tai yra nulinė korta, kuri rodo
naują etapą, kažką daryti iš naujo, kažką daryti nuo pradžių, kažką daryti naujai. Tai prieš tą pradžią jums buvo labai svarbu turėti tą pauzę ir išanalizuoti save, kas vyksta jumise, kokie jūsų planai, kokie gyvenimo tikslai. Tai tų pauzių rugsėjo mėnesį nesibaiminkit. Tos pauzės jums yra labai labai reikalingos, tai yra irgi jūsų transformacijų dalis. Ir ta būtent pamoka, kai atsisakai kontrolės, atsiranda vietos stebuklui. Nauja pradžia yra įmanoma tik tada, kai paleidžiate tai, kas jau yra nebesvarbu, taip? Tai tam tikra paleidimo tematika matoma tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę. Na ir paskutinioji korta, kuri jums iškrito, tai yra Lazdų karalius. Tai gali būti šalia jūsų toksai vyrukas arba ugnies stichijos, tai yra avinas, liūtas, šaulys. Arba jisai yra jūsų vadovas, kažkoksai tai kitas šeimos narys ar pažįstamas, kuris labai mėgsta arba vadovauti, arba fiziškai dirba su kūnu, nes jam labai sunku dažniausiai yra būti vietoje, sustoti, jisai visada spirga, jisai nori visada judėti į priekį. Jeigu tokio žmogaus nebus, gali būti, kad jūs taip norėsite elgtis kaip toksai Lazdų karalius antrąją savaitę. Taip, jūs norėsite judėti į priekį, o gyvenimas jums sakys, ne, stojam, dabar yra pauzės momentas, dabar yra vidinio darbo momentas ir tuomet, kai jūs susitvarkote su savo vidumi, į gyvenimą ateina naujas etapas, taip. Arba jisai kažkaip bus į tai įsivėlęs, galbūt jisai jums suteiks tą naują pradžią, ar galbūt jisai kartu su jumis pabus pakibęs ore, taip, kažkaip jisai gali būti į tai įsipynęs. Tuomet trečioji savaitė labai susijusi su santykiais, bendradarbiavimu, pasirinkimais, priklausomai kokia tematika jums yra svarbi. Jeigu jūs esate žmogus santykiuose, tai gali būti, kad tai yra santykių tematika, kad tai esate jūs su savo antrąja puse, įsimylėjėliai ir jūs, pavyzdžiui, bandote kurti bendrą fundamentą, nes monetų trejetas rodo, kad žmonės dirba kartu dėl bendro tikslo, tai yra būtent savo kažkokio tai šeimos židinio sukūrimo ar pajamų auginimas, taip. Ir tai gali būti ne taip paprasta, bet jūs būsite pasiryžę eiti, atstovėti savo poreikius, kovoti už savo būtent šitą ryšį su tuo žmogumi, taip. Lazdų septynetas, ta vidurinioji korta yra ir plėtros korta. Čia fundamento kūrimo, čia plėtros. Tai labai gražios kortos būtent šeimininiams reikalams, taip, kai yra kovojama už šitos santykius, kad jų neprarasti, kad turėti kažkokią tai perspektyvą. Kas esate įsivėlę į meilės trikampius ir tai žinote, tai gali būti aktuali meilės trikampio tema, kad reikės galbūt pakovoti už tą savo partnerį ir kažkaip tą trečiąjį žmogų iš santykių išstumti, nes turime įsimylėlius, turime 3 asmenis santykiuose ir turime žmogų, kuris bando išsikovoti savo vietą po saule, taip. Tai jeigu žinote, kad esate meilės trikampyje, tai gali būti aktuali šita tema. Jeigu meilės trikampio neturite, o kaip tik bandote su antrąja puse kurti fundamentą, tai čia žmonės labai užsidegę, bandys į tai koncentruoti savo dėmesį. Ir svarbiausia, kad reikia vėlgi likti ištikimu savo, nes Lazdų septynetas rodo, kad žmogus gina savo įsitikinimus, savo vertybės, savo poreikius. Vėlgi reikės pajausti patiems save, kokie yra mano poreikiai, kokios yra mano vertybės, kur link aš noriu eiti. Taip, jeigu jūs neturite stipraus stuburo, jūs nežinosite už ką ir dėl ko ir kaip kovoti. Kitiems šios kortos gali reprezentuoti darbą komandoje, kad jūs galbūt turite kažkokį tai projektą, ar tai darbas su verslo partneriais, ar tai yra darbas su kolegomis, taip. Grupelė žmonių dirba dėl vieno gero rezultato, bet gali kilti tam tikrų nesklandumų tame bendradarbiavime ir vėlgi reikės įtikinti tuos kitus komandos narius,
kodėl jūs taip manote, kodėl jūs norite, kad būtų taip, kodėl jūs norite, kad visi išsirinktų šitą sprendimo būdą, taip. Įvairiausios tokios situacijos, kur reikia apginti save, panašiai kaip mes turėjome štai čia, tai panašiai gali būti su grupelė žmonių ir trečiąją savaitę ir įsimylėliai jums tada gali rodyti pasirinkimą, nes tai yra dvynių korta, dvyniai yra dvilypiai, juoda, balta, A ar B, rizikuot, nerizikuot. Tai gali būti, kad jums reikės trečiąją savaitę ir už save pastovėti ir priimti tam tikrą pasirinkimą, taip. Ir vat būtent jūsų trečiosios savaitės klausimas galėtų būti, kokį pasirinkimą šiuo metu turiu padaryti, kad likčiau ištikimas savo, o ne kad patenkinčiau kitų žmonių lūkesčius, taip, nes šitas žmogus nėra patogus, bet jisai priėmė va tokį sprendimą, kad tai yra pagal jo sąžinę, pagal jo moralę, pagal jo gyvenimo tikslus ir jisai laikysis savo. Lazdų septynetas taipogi yra labai nuostabi korta plėtrai. Galbūt jūs trečiąją savaitę suprasite, kad viskas, kas yra nereikalinga mano gyvenime, aš visko atsisakiau ir dabar atėjo laikas plėstis dėl savo finansinės geros ateities. Ir ta plėtra gali būti, kad jūs nusprendžiat kandidatuoti į aukštesnę poziciją kažkur tais, taip, tai yra karjeros plėtra, augimas. Galbūt jūs nuspręsite išvykti, tai bus jūsų asmeninis pasirinkimas, taip, dėl geresnės karjeros, dėl geresnių pajamų, dėl pasaulėžiūros plėtros. Galbūt jūs nuspręsite, kad reikia savo verslą atsidaryti internete, taip, vėlgi plėtrą, nes visas pasaulis gali jūs pasiekti iš namų. Na, įvairiausios va tokios situacijos susijusios su plėtra, tik labai, sakau, skirtingai įsipildys priklausomai nuo to, ar jūs esat meilės trikampė, ar jūs esat santykiuose, ar jūs esate vieniši, ar jūsų fokusas keliauja į meilę, ar į karjerą, pajamų auginimą, taip. Kažkam čia reikės atstovėti savo įsitikinimus, kažkam čia reikės tiesiog išdrįsti, plėstis, išeiti iš komforto zonos, pripažinti savo, kad taip aš to noriu, taip aš įsivaizduoju būtent šitaip savo sėkmingą gyvenimą ir aš privalau rizikuoti ir daryti tai, ką iš tiesų aš noriu daryti, tai, ko mano širdis nori. Na ir paskutinioji savaitė labai susijusi vėlgi su jūsų jausmais ir vėlgi naujom pradžiom. Ir tos naujos pradžios turi būti paremtos ne logika, ne kažkieno tais fantazijom ir norais, o būtent jūsų intuicija ir jūsų širdies troškimais. Tai būtent, kad jūsų vidinė tiesa turi būti veiksmų pagrindas. Neskubėkite, stebėkite, jauskite, tuomet kurkite. Būtent tai, kas jūsų širdžiai yra miela, artima. Nes mes turime didįjį arkaną magą. Tai yra pirmoji korta, magas valdo visas 4 stichijas - ugnį, orą, žemę, vandenį, reiškia, jam nereikia kitų pagalbos, jisai yra savo srities specialistas, magas yra svajonių išsipildymo korta, bet ne ant sofos sėdint, o tokiu principu, kad pagalvojau, išdrįsau ir padariau. Pagalvojau, išdrįsau, padariau. Magas yra labai stiprus savo komunikacijoje, jūs galite sužavėti žmonės savo kalbą, pritraukti klientus, sužavėti potencialius darbdavius. Komunikacijos reikalai gali eitis labai nuostabiai, jūs galite išpildyti savo svajones, bet tai turi būti jūsų svajonės, o ne kažkieno jums pripaišytos gyvenimo užduotis. Ir vėlgi jums iškrenta ta pati žinia, mėnesio patarimas, taip. Žinia vėlgi jums rodo, kad gali būti 2 pasirinkimai, nes mes matome juodą baltą, tai buvimas tarp dviejų, tas pats, kas ir įsimylėliai, gali būti svarbus pasirinkimas. Visą mėnesį pas jūs tam tikri svarbus pasirinkimai, bet jie labiau susiję su jūsų vidumi, ką iš tiesų atėjo laikas paleisti ir padaryti vietos naujoms pradžioms, taip. Ir tuo pačiu tai yra lėta korta, stebėjimo korta. Gali būti atskleistos tam tikros žinios, informacija,
kurios iki to laiko jums nebuvo žinomos, nebuvo aiškios, ateina tam tikras aiškumas į jūsų gyvenimą paskutinėje savaitę ir tokiu būdu jūs jau galite kaip magas pradėti įgyvendinti savo svajones, taip? Bet vėlgi labai svarbu pasitikėti savo intuicija, ne logika, nes gali būti daug tokių situacijų, kad ant popieriaus viskas atrodys idealiai, bet jūsų intuicija, jūsų kūnas jums siųs tam tikrus signalus, kad man nekomfortiška net kalbėti su to žmogumi, kaip aš galiu eiti dirbti su juo taip, man nekomfortiška būti šitame bute, kodėl aš jį nuomojuosi, vien dėl to, kad gera lokacija, nors man nejauku. Taip, įvairiausios tokios situacijos, kur turite jausti save, kas vyksta jūsų viduje. Ir neskubėti, taip, kaip ir Mėnulio žinutė sakė, viskas ateis jums palankiausiu momentu. Svarbiausia nepamiršti dirbti su savo vidumi. Ir viduryje jums iškrenta taurių riteris. Šitas riteris gali atnešti labai malonę žinią. Vėlgi jums dėl to gali paaiškėti informacija, kurios iki to laiko jūs tiesiog nematėte, jums buvo migla akise, taip. Gali būti kažkoksai tai pasiūlymas, naujas projektas, vėlgi kažkas susijęs su nauja pradžia. Taipogi taurių riteris gali rodyti asmeninius santykius, palipimą laipteliu aukštyn arba tiesiog įsimylėjusi vyruką, kuris žiūrės į jūs ir kviesi pasimatymą, žavėsis ir norės būti su jumis, bet vėlgi jūs turite jausti save, jeigu tai naujas meilės objektas. Jauskite, kas vyksta jūsų viduje, ar jūs juo pasitikite, ar nepasitikite. Dažniausiai taurių riteris kaip vyrukas yra nelabai brandus. Geriau būtų, kad iškristų karalius, tuomet karalius jau moka valdyti savo tas emocijas ir yra stabilus ir pastovus. Tuo tarpu taurių riteris kaip meilės korta moterims nėra labai jau tokia stabili, nes rodo, kad šiuo metu mano bangos audringos, nes aš tave pamačiau ir įsimylėjau, bet kaip aš tave įsimylėjau, taip labai greitai aš galiu apie tave ir pamiršti, taip. Tai ta audra taurėje, kaip atėjo, taip gali ir labai greitai baigtis. Tai jeigu gausite kažkokį asmeninių santykių naują pasiūlymą, neskubėkite, stebėkite, analizuokite, jauskite būtent, ką jums jūsų ta vidinė žinia sako. Tuomet, jeigu čia bus kažkoksai tai darbinis pasiūlymas, irgi neskubėkite priimti, klausykite savo intuicijos, jeigu jums viskas patinka ir tinka, tuomet prašom eikite, darykite, kurkite. Ir taipogi taurių riteris gali rodyti kūrybinį impulsą, kad kūrybiniai dalykai pagaliau pajuda į priekį. Tai paskutinioji savaitė labai puikiai veikloms, kūrybinėms veikloms. Panašu, kad pabus jūsų ta kūrybinė gyslelė ir galite daug kažko tais prikurti. Na, o tie, kurie jau santykiuose yra ilgą laiką, tai gali būti nauja pradžia santykiuose, būtent susijusi su šeimos pagausėjimu, sužadėtuvėm, persikėlimu gyventi kartu, kažkokiais tai naujais bendrais planais. Pajausite, kad santykiai pajudėjo iš stagnacijos taško. Bet vėlgi, ne jūs turite skubinti visą šitą procesą, o jūs turite labiau padirbėti su savo vidumi ir visas išorinis pasaulis prisitaikys prie jūsų vidaus, tai prie jūsų vidinių transformacijų. Tai dar kartą priminimui jūsų mėnesio patarimui iškrito žinia. Išmintinga moteris, kuri turi stiprią intuiciją, labai svarbu neskubėti, stebėti, analizuoti ir visus sprendimus daryti remiantis savo vidumi, savo emocijom, savo troškimais, būtent tai, ko trokštate. Ne tai, kas gražiai skamba, ne tai, kas atrodo gražiai ant popieriaus, o tai, ko iš tiesų norite savo gyvenime. Na ir dar kartą priminimui jūsų Mėnulio žinutė. Visata neskuba, skubi tu, todėl kyla nerimas, pyktis, nusivylimas. Leisk savo patikėti, kad viskas vyksta sava eiga.
kas skirta tau, atsitiks pačiu geriausiu laiku. Tai vat būtent pasitikėkite, neskubinkite įvykių, jeigu gyvenimas jums duos pauzę, išnaudokite tą pauzę efektyviai, padirbėdami su savo emocijomis ir tokiu būdu jūs gausite labai gražias transformacijas ir labai sėkmingas naujas pradžias. Tai žuvytės linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.